Autas. Kur tau autas? Čia Driving Range. Skambink teisėjui. Gaila, kai draugui nesiseka. Par 3, pagaliau. Manai, kad tave išgelbės. Tragedija. Nekalbėsim. Gaila, Justina. Žmogas 20 eurų pralaimės. Hola, amigos. Mi nombre es Paulius. Este es Justinas. Y bienvenido de nuevo a nuestro canal de YouTube. O jeigu lietuviškai, sveiki sugrįžę į mūsų YouTube kanalą. Su jumis sveikinasi Tall and Taller iš Ispanijos. Iš Ispanijos, iš Malagos regiono, iš Costa de Golf, iš tikrųjų regiono. Ir mes šiandien esame El Paraíso Golf Club, kur mes žaisime savo pirmąjį raundą. 1-1, kur mes filmuosime. Čia yra pirmas 1-1. Čia yra pirmas mūsų filmuojamas raundas YouTube mūsų kanalui Ispanijoje. Taip. Ir mes esame labai dėkingi. Muchas gracias El Paraíso Golf klubui už tai, kad mus čia įsileido. Solveigai, didžiausias linkėjimai, ačiū Solveigai, labai. Taip, tai ačiū, kad padėjot mums organizuoti šitą raundą, šitą kelionę ir žaisime 1-1. Papasakok taisyklės. Jo, žaisime 1-1, 9 dubutės. Justinas kiekvienoj dubutį turi po papildomą smūgį. Žaidžiam grosą, reiškia kiekvienas smūgis svarbu, jokio matšplėjaus, kad pasimėgau pilnai lauku, kad tu nebaigtum dubutės vidury žaidimo, žodžiu, kad nesidėtum pato. Tai žiūrėkit, kaip Justinas pralaimė ir ką, važiuojam. Kaip aš laimėsiu, viskas, važiuojam. Aš pasaku visą pagal golfo etiketą, kas pradeda, tu pradedi. Pirmin. Gerai. Jokių muliganų. Blogai, ne? Gali būti rautas. Čia jisai gyrėsi, kad Driving Range viską tiesiai mušė kaip gerai. Į man grasinosi, aš tik tai girdėjau žaidinėjimus. Oho. Labai saugus. Labai gerai bus. Aš mušu provisional smūgį, nes neaišku, ar mano kamuolys išgyveno. Pas tave. Labai iš šonus važinėti reikės savo kamuolių rangiot. Let's go. Nu ką, Storas, važiuojam? Kaip gera, saulė. Iš tikrųjų, kai buvau New York'e, grįžau ir pasivėriau, tai tokiais 2-3 kilogramais buvo. Nu tai nestabdėjai savęs. Nestabdžiau tikrai. Ką tai pramušėm savo pirmus smūgius, aš visiems sakiau, kad mes važiuojame komandiruoti. Nu, teoriškai tai. Nes taip ir yra. Tik tai pinigus galėtų mokėti. Žiūrėkite YouTube video ir spauskot laikus, kad pinigų daugiau prisuktų. Gerai, mano kamuolys čia kažkur turėtų būti. Jo, va šitam. Jo, gerai kažkas. Žiūrėk, gali būti. No. Ar čia yra mano kamuolys? Come on. Kamuolį privažiuoju, viešas. Yra mano veidas. Yes, it's my ball. Radom. Gyvenam. Važiuojam, gyvenam. Man liko po pirmo neypatingai super drivo, bet gyvas, 136 metrai iki vėliavos. Vėliava yra balta, tai reiškia, ji yra gale gryno. Bandysim mušti Takomo 7 iron lazdą. Grįžta ar ne? Ne. Kažkur šalia gryno. Neblogai. Yra problema, mano kamuolį buvo paėmęs kažkoks dėdas. Tai diskvalifikuojam šitą duobę. Ką? Diskvalifikacija. Kokia diskvalifikacija? Mano kamuolį paėmė, ne aš paėmė. 7 metrai. Gaila, Justina, blemas. Žmogas 20 eurų pralaimės. O, Jėzau, kryptis kokia negera. Grynas tikriausiai. Man liko 23 metrai. Tu matuoji 23 metrus? Bet aš nuėjau su kojom. Taip, aš matuoju. Pamatysi, kodėl. Aš darysiu, manau, nebandysiu prie dabutės nuleisti kamuolio, aš bandysiu tiesiog per kalniuką pirmą permušti, kad jis nuredėtų, nes yra visiškai į ten. Gerai. Radau. 2 patai ir dabutės reiškia nepralaimėti. Oi, per daug aš respektinu šis grynus. Oi. Labai blogas. Labai blogas patas pirmas. Bet tas ir yra, kai tu žaidži truputį kitoj valstybei ir ypatingai kalnuotoj vietoj, tu nejauti tų normaliai slaupų, kur kas vyksta ir... Aš taip užtraukiau? Dar liko tau normaliai darbo. Aš taip užtraukiau kamuolį? Ačiū už parą. Tiesiai į širdį. Nu, tai dar dirbu. Ar tu juokauji? 6. Tai 2 smūgius. Jau pralaimėjai. Liko 7.
Liko 7 smūgiai ir 8 duobės. Na, ar kitoj dabūti baigsime, jau tos. Galėsi sumokėti pinigus ir iš naujo žaisime. Oh well. Čia tik pradžia, come on. Toks ramus esu, kad... Tai mes šitoj kelionėje per šitos raundus norėsim jums šiek tiek galbūt papasakoti savo patirtį, Paulius gal labiau, bet patirtį žaidžiant Ispanijos klubuose, Ispanijos laukose. Tai, pavyzdžiui, pirmas dalykas, kiek žinau, čia yra klubai, kurie turi tokias tijofus arba dabutės arčiau krūmų kažkokių, yra šiek tiek pavojinga. Nes vagia, ir reikia prižiūrėti, vagio, taip pasakom, nepalikinėt, neprižiūrimo ypatingai su daiktais. Gerai, antra dabutė yra 354 metrai, yra irgi par 4. Par 4. Kiek šiek metrų? 154. 154. Par 4. 354 metrai. Geras. Aš galimai esu kažkur už krūmo, nebūtinai geroj vietoje. Savo natūralioje aplinkoje. O, čiucikas. Mes vėl nešim spalvų į savo golfo kanalą. Tai yra nerealu. Pilkumos vartai buvo. Tarp mūsų kamuolių Walmartą galima pasakyti. Mini Marta. Aš net nematau savo kamuolį. Čia tavo kamuolys, kad aš matuoju atstumą šis lėmų. Jo kamuolys yra 25 metrai į priekį. 68. Eik tik tai 68, asilėto. 68, nu nemesvaik. Žiūrėk, stovėk. 19 metrų. Paulius mane permušė tik 19 metrų. Tik 19 metrų, jam sunku. Tai gali būti lūžio taškas iš tikrųjų jo psichologiniai sveikatai. Liko 122 metrai, 9 aironas, manom padaryti, kamuolys atsidurtų ant gryno. Per daug, grįžk. Oh no. Nu va. Būk trumpas. Oi, kaip gaila, blemba. Ir man liko 102 metrai. Aš jaučiu, kad šį grinai mušęs dar bent jau 2 smūgius atlošiu. Gal net 3. Tiesiog leidžia mėgdus atostogų, leidžia mėgautis saulę. Oi, čia kažkaip per daug atrodo. Kas per daug? Gyvenimas lengvas, kai esi geras. Super. Geras šokas. A ne, blogas, šiaip galvoju, kad man labai blogas smūgis čia buvo. Žiauriai blogas. O man iš ten atrodė, kad bunkeris yra tolygiai su vėliava. 3. Toks galėjo būti pirmas smūgis. Čia, mili draugai, yra pamoka, kodėl negali kalbėti golfe ir šiaip sporte iš anksto. Trumpą palidavau, truputį. Nieko nesakysiu daugiau tam. Super žaidimas. Ne, tai aš partą nesiskusiu. Nu, liko 5 smūgiai. Gal 6, ne? Taip. Pirmas bunkerio šotas buvo klaida, visi kiti šotai normalūs. Prakakojau 2 smūgius. Bet man tikėsi, kad tik 2, žinau. Jeigu jūs matytumėte šitą vaizdą, čia yra nuostabiai gražus laukas. Šio lauko 18 dubučių raundas kainuoja 100 eurų, man atrodo, plus bagis, jeigu norit su bagiu. Pakankamai brangus reikalas. Bet laukas yra plokščias, vaikščiot galima. Jo, dar kartą norim padėkoti Solveigai ir Premier Travel Service, kad padėjo mums organizuoti šitą dalyką. Ir muchas gracias tu El Paraíso Golf Club. 12 laukų dubutė, labai trumpa par 4, 300 metrų, 296 iš tikrųjų. Visiškai tiesiai, bet po kairę matau raudos, po dešinę ir vanduo. Iš tikrųjų, kadangi pirmą kartą laukas žaidžiu, tai dar taip sunku susigaudyti kartais, bet ganėtinai viskas matoma, jokių aklų smūgių. Tai, nežinau, aš mušiu 4 aironą, saugiai nuo T-boxo, liks apie 100 metrų, gal mažiau. Ir tiesiog pasidarom parą, gal net birdį, laimim dar 2 smūgius ir einam servezus gerti. Aš šito dabar irgi mušiu 4 aironą. Žiūrėsim, kaip mums seksis. Tobulai. Wow. Tobulai. Per daug? Vala, negerai, o nors ten gal išplatėja. Ten išplatėja. Bet ten, reikės provizorinio. Gerai, driverį mušė? Provisional, jo.
Per daug, ne? Jo, link vandens. Nežinau, gal nedalėks. Gyvas atrodo. Važiuojam vėl to kamuolį ieškant. Bet aš kažkodėl jaučiu, kad ten bus vietos, žinau. Ne, yra. Yra, bet ten dar tos sukasi tos krūmus. Jo, tai... Nu, reikia pripažinti, kad čia neblis, jeigu kol kas... Kol kas neblis. Tu labai gražiai muši, tikrai. Pažiūrėk, koks namas. Eik, savo. Čia daug tokio nekilnojamo turto aplinkui, visokių vilų... Vėl tavo yra kamuolys. Tai čia viskas yra praškai sukurta vien golfistam. Iš esmės, aplink golfo klubą, jeigu yra nekilnojamas turtas, tai gyvena golfistai. Apie 100 metrų pridėjo mušti čia. Kažkas čia yra tijuką pasidėjęs kažką. jau kažkas buvo įmušęs. Tau tas medelis netrukdo priekį? Kas toks? Medelis priekį netrukdo. Gerai, antras šotas, 100 metrų. O Jėzus kaip išgelbėjo mane medis, ar tu matei? Taip švariai bandai pramuš, kad nepataikytum tam tai, labai nesinori. Jis, varom kamuolio, man. Važiuojam. Eik, savo, bet ačiū Dievui, kad mane sulaikė, žinai. Šiam 5 metrai man liko po pirmo smūgio. Nieko per daug nepersistengsiu vėlio pradžioj. Glinai labai minkšti, kamuolys tos greitai. Per toli, Pauliau. Sit down. Sit. Ir kryptis. Grinas yra grinas. Nėra blogai. 47 metrai. Nu, man reikia gerą pendeuną kažkokį būdą padaryti. Kad bent turėt šansą tik tai vieną smūgį pralošti. Nu, žodžiu. Bijojau to vandens. Ai, kol kas labai negerai. Labai norėčiau bent kartą prieš Paulį laimėti. Vieną kartą. Gal tai gali būti ne šis kartas, bet... Linija labai gera buvo. Jeigu pataikai man šakės. Oho, pabėgo. Dar parui teks padirbėti. Oi, kaip gražu. Norėčiau jau savo nubreikint šitą prakeiksmą. Bogis. Tik vieną smūgį pralaimėjai. Tik vieną smūgį. Turiu 4 smūgis ir dar kiek dabučių? 6? Čia buvo 12, ja. O, Dieve mano. Tai ką, proteinuko išgeriam truputėlį. Mes su Paulium kalbėjom, jeigu yra kažkokių brandų, kurie su visokiu sveikuolišku maistu yra su ten proteinu, pavyzdžiui, jerky, beef jerky ar dar kažką, parašykit mums, mes mielai norėtumėm susitarti kokį nors dylą. Žinai, kas labai skanu yra? No. Džiavintos žuvys, kur būna. Tu nemėgsti? Nerašykit. Man rašykit. Nerašykit jam, jisai... Aš valgyčiau bagį prie Justino, kad jis vemtų visą laiką. Pristatom 13 laukų dabutę. 6 pagal sudėtingumą laukų dabutė. Par 4. Mūsų atstumas žaidžiamas 373 metrai. Visiškai tiesi, bunkeris vidury fervėjaus ir 2 bunkeriai prie vyno. Paprasta. Tiesiog pataikit. Man atrodo, aš galiu trūti čia nukirs kampą per kairę, jeigu dros stiprų pataikit. Šiek tiek. Nes iki tų žmonių, tik romandas tiesi yra 220 dabar. Tai jeigu aš pataiksiu tą liniją, trūti permušiu viską. Pabandysiu šiek tiek kairiau, gal pavyks. Pamudžiau labai stipriai ir numušiau į kitą fervėjų. Labai gerai. Ei, bravo, gyvas kamuolys. Super. Nu ką, abudu numušėm 13 duobėje. Duobutėje numušėme abudu ką tik draivus į dešinę. Kaip tu pavadinu, tokį pušas? Jo, čia saugi vieta, nes po kairės viskas mirė, o dešinės laisva. Jo, kaip toli čia yra? Čia yra 373 metrai. Man dar liko 300. Ne? Panašiai. 171 metras. Daug. Como Iron. Aš parodys kiekvieną kartą, nes jos žiauriai gražiai atrodo, kol dar yra visiškai naujos. Neįspūdingai, bet labai trumpas. Bet žiūrėk, dar įdės. Bus geras bogis, tai tikrai. Nežinau tikrai. Aš džiaugiuosi, geras šotas. Važiuojam dabar toli iki mano kamulio. Nėra taip toli. Čia saulės ties mus leis. 132 metrai vėliava, 122 coverin bunkeriai. Tai 9 Ironas gražus toks pančinis.
Labai saugus. Super šotas. Žodžiu, pirmas smūgis mano naujam lasdom buvo, nes kol kas buvo driveris ir vedžas. Aš beveik sugebėjau pataikyti. Biškiai, turbūt pagavo žalė, taip užčenkinau kamuolį, jis nepakilo labai ir toksai perėjo. Ja. Aš man atrodo flyerį pagavau, nes tikrai negražus laivas buvo ir kiaurai praėjo viską. Kaip tai negali? Ne, čia kažkaip laistymą. Ne, tai negali, kur aš lipsiu iš ten žaisti. You know, if it's possible to play from here? Sakiau, įsimės, free dropas, čia yra 100%. Galėčiau dar nusimės kelį, bet nenoriu daug slabų mestis. Tai geriau pabandys ten plošesnį vietą, gal pavyks sustabdyti kamuolį aukštą. Ai, šitas šūda neišlindo. Stop. Gerai, reikės įčipinti. Oi, Dieve. Eik, tu šik, nieks čia nestoja. Ką aš čia darau? Man liko apie 25 metrus. Kažkas tokia. Bandom tuomet priartėti prie gryno, kiek įmanoma. Paskiau priartėti prie gryno, kiek įmanoma. Dar žiūrėk, dabar jis nepralaimės. Riedėk. Kad įdomiau būtų. Arti. Gerai, bogis. Mano 5, 7, aš dar turėjau šotą, aš atlošiau 3 šotus. Par 3, pagaliau. Mane kad tave išgelbės. Aš turiu 6 smūgius dabar. Ten. Turiu dar 6 smūgius. I'm so happy. 125 metrai, trumpa par 3, 14 laukų dubutė. Grynas yra, aš nežinau, Afrikos dydžio. Jeigu aš jų nepataikęs, tai yra gėda. Šiaip labai nepasisekė prie to dubutį, nes noriu papasakoti, kas yra flyeris, gal ne visi žinom. Flyeris yra, kai kamuoliukas guli rafe, giliai. Ir prieš kamuoliuką yra šiek tiek žolės. Reiškia, tu negali paimti švariai kontaktą. Ir kai tu pataikai tarp kamuoliuko ir lasdos šiek tiek patenka žolės, kamuoliukas turi daug mažiau spino, backspino atgal. Ir dėl to kamuoliukas skrenda daug toliau negu paprastai. Tai, pavyzdžiui, jeigu mes mušim kokį 9 airną, turėtume turėti apie 8000 backspino, tai tau gali išėti su kokiais, pavyzdžiui, 3000 backspino. Tai reiškia, kamuoliukas eina kaip peilis, kiaurai, jokio vėja niekada nereaguoja. Tai man taip atsitiko prie to dubutėje. Tiesiog iš rafo pagavau ir išėjo kiaurai. For! Nežinau kažkodėl, kad taip gali būti. Aišku, jis padaro labai gerą smūgį. Per daug? Per daug, prie vėliavos. Ką tik visiškai tragišką šotą padariau. Bet galvoju, mano nuomonė, golfas yra tiesiog daugiausiai yra sportas, kuriame tu mastai galvoji, nes aš pagalvojau, o ne, tik nepanašenki kamulio ir aš nušenkiu. Tikrai gėda, nemeluosiu, bet turim susimti, turim gyventi ir išgyventi šitą. O, Dieve man. Kas čia nutiko man? Gerai, antras šotas lygiai toks pat tragiškas. God damn it, dar vienas šenkas. Turiu pasitengti, tai bus man visiškai iššikna. Justinas dar trečias, smūgį dar prie gryno nepriartėjęs. Gali būti, kad iš ten dabar darys kitą. Come on. Ir vėl trumpas, Pauliau. Praridinai? Gerai, mano 4 jau šotas, eina šikt. Labai blogai? Dar 10 metrų. Stok, maldauju. Tragedija, nekalbėsim. Padariau 6. Taip. Taip? Taip. God damn it! 15 laukų dubutė, par 5. Pagaliau, pirmą par 5, žiūrėk į kalną, kaip matai, bus antras smūgis. Antras trečias bus žiauriai kalną. Kažkur nusidraivint ir galima turėti šansą įmušti gryną. Ten matau grynas pačiam viršai. Pabandysim. Priekį lasdos pataikiau kaip negerai ir autas, man atrodo. Man ant žolės, bet klausimas ar liko.
O, bravo, Džeidžiai. Superinis šotas. Labai gerai. Ką jūs žmonės norėtumėt matyti, pavyzdžiui, mūsų epizoduose dar? Būtinai komentuokit, belenką, mes, kad ir žmogus galbūt nežaidžia golfą, bet mes galbūt pakalbinsim bent jau ir pabus ir pasišaipysim. Net jeigu nežaidžia golfą, nežaidžia golfą, pakalbėsim apie golfą. Jo, tikrai, aš noriu ir Paulius tikrai dalyvaus. Nu, aš tikiuosi. Spicy Golf 2, 3, 4 epizode, tai yra mano nuomonė labai smagu, nes galima pamatyti demonus, kaip demonai išlenda. Nu, kas ten tau buvo, aš negalėjau patikėti. Nenoriu prisiminti. Ten nerealu buvo. 209 metrai, bėda yra šitie medžiai, bet aš mušiu 4 ironą, turėtų būti visai neblogai, į kalną. Aš mušiu 5, bet sugalvojau, kad reikia pratintis prie 4 ir pažiūrėsim, kas gausis. Nedamušiu, sakiau, ne? Vat prisikalbėjau, vat durnelis. Nieko, gyvas kamuolys yra. Reikia priprast dar prie lasdų. Mano pirmas kartas, pirmas žaidimas su lasdom. Come on, golf. Kažkaip reikia įsičipinti dabar. Baisu man. Neužsigavai? Ne, bet gerai, kažkur svarbu į priekį. Žinai, su noriu prisivaikščiu, prasišilu tada. Susėdė po to. Gaila, kai draugų nesiseka. Šiaip iš tikrųjų neįsivaizduoju, net kur vėliava yra mažiau taip iš jausmo. Bet yra deklina į kalną ir kažkur ten vėliava. Ektin. Kur jis iškrito? Nemačiau. 131 metras. Vėliava gryno pradžioj. Pabandykim, reikia priartėti. Čia jau 3 šotas. Oi, kaip negerai, bet neblogiausiai. Bet kartais būna atostogose, kad nelabai žinai lauko, padarai kelis blogus smūgius ir tada prisidirbi didelius skaičius, ko šiaip neturėtų būti golfe. Bogis turėtų būti blogiausias rezultatas. 6 metrų ir mano yra 6 smūgis. Labai gražiai atrodo. Jeigu užteks. Labai gerai atrodo. Atrodo gerai? Nežinau. Nu šiaip atrodė tai labai gražiai. Jo. 4 ironą buvau pasiėmęs antrą smūgį, tokį iščenkinau. Mano gerai. Gerai, super šotas, seniai. Gerai, 28 metrai iki duobutės. Spinning. Oh my goodness, kur spinas? Būčiau žiauriai patenkintas double bogą dabar po tokių atrakcijų. Šitą vėl trumpą palikau. Aš grynus respektinu per daug truputį. Neblogas patas. 6. Bogį padariau. Aš nelabai ką čia padariau. Bet su Pauliaus pagalba dar 2 smūgis atloš, tai dabar likus 3 duobutėms aš turiu 5 smūgius. 16 laukų duobutė. Par 5. Tik 438 metrai. Ir atrodo yra žiauriai platu, bet iš tikrųjų po kairę pusę driving ranges yra autas. Tai driveris, jeigu pramušiniai kairė, yra pavojinga. Tai bet jeigu tiesiai gerai pataikiusi, čia nėra ką veikti. Nėra čia ką veikti. Bet nuo kalnų žiauriai fain, labai gražus vaizdas, labai fain atrodo. Žiauriai fain atrodo. Sugebėktų man taip padaryti. Autas. Kur tau autas? Čia driving ranges. Bet kas tik nekairė. Bet kas tik nekairė. O tu negalėjai man pasakyti, kad kairė yra autas? Nu, tai gal specialiai to sakysi. O į dešinę galiu kiek noriu? Gali kiek nori dešinę. Matiek? Tai nereikia permušti. Nes off camera pasakė, labai nedraugiškai pasakiau, kad nesakiau, kad autas yra po kairę. Bet tu metu skruzės fatkinai. Čia nori pasakyti, aš metrų į autą jau. Nu. Bet čia yra 100 metrų lakai raudonas, čia visas šūdas eina toks, tu neprisimušęs. Labai gerai. 204. Bet tai reikia labai tada žemą išmušti. Pabandyti link ten, papančint. Padariau 4 šotus šitą dabį per 5, tai man dabar reikia labai gerą smūgį į gryną. Ir tikėtis, kad Paulius nieko gero nepadarys. Oho! Taip, blema, bet aš dabar galiu pastraukti. Dabar gali čia, bet į tą pusę. Į tą, jo, viskas gerai. 163 metrai. Iki vėliavos, pabandykime. Huienai. Gražus smūgis. Grynas atrodo. Kažkur ten. 5 smūgių gryną.
Taip, ką jūs kažką norit pasakyti apie šitą dalyką? Nu ką, bandom iš bunkerio, šiaip labai smagus smėlis. Ai, pafetinau. Truputį. Išsigandau iš tikrųjų, nes yra vanduo švelniaus. Kažkaip nujaučiu lygtis, kad turėtų lūžti. Sėt. Dar liko darbo. Žinai, kur nustatai pirmą liniją? Ir nepatikė. Ir nepatikė. Tai buvo gera. Geras patas labai. Per daug buvau atsipalaidavęs jau nuo to. Patikėjau, ne iš karto. Jo. Dar nesu taip džiaugiasi double bogį. Paulius atlašė 2 smūgius. Nieko blogo. Aš vis dar turiu 3 smūgius ir 2 duobutės, man atrodo. Per 3 laukia. Žinau, baisiausia. Mano pragaras. 7-5. Tai dabar 3 smūgius dar turiu, ne? Nes tikėjai turbūt, aš tikiu. Ne, aš jau turėjau būti laimėjęs. Iš tikrųjų, tai aš nežinau, ką aš šiandien padariau. Tikrai, vieną duobutę nepasisekė tiesiog su šoto. Taip. Tiesiog pats kaltas neįvertinu lajus, o kitą tai tiesiog lopas. 2 duobutės yra amžinybė, 171 metras čia yra dar. Aš jau laimėsiu 2 smūgiais, žinau. Tu laimi, kad laimėsiu, kad laimėsiu 2 smūgiais. Tavo tikrai par 4 ir par 3 yra tavo stiprybė. Čia jau, ypač kai atstumai tokie. Čia tau labai lengva. 107 par 3 į saulę. Nežinau iš tikrųjų nei kur vėliava, nei kokio dydžio grynas, nes nieko nesimato prie saulę. Tik 2 bunkeris didelis matau. Wow. Šiaip hole in one gali pataikyti, žinai. What the fuck? Nežinau, ar... Seniai, tu prie pat vėliavos. Nesimato. Geri ironai? Kokie čia ironai? Geras mušėjas, tai takom ironai labai geri, bet šiaip labai geras lazas. Topinai, bet eina labai gerą. Tokį. Atrodo bunkeris. Antiek forgiving lazdas. Aš arba duobėje, arba turėtų būti per 1 centimetrą. Bet mes nematėm prie savo. Mes nematėm prie savo, bet atrodė taip tobulai, žinok, nu kad tiesiog šakis. Jo, 107 metrų parėt per 2 metrus prie vėliavos, aš laimingas. Ne, tu čia labai gerai, pasak. Viskas paskutinės didovės, 1 prieš 1. Man patinka, žinok. Įdomu. Žiūrėk, kur nukrito ir nepradėjo tiesiai truputį, kadangi drospino buvo šitie, kad nusisuko į kairę. Dabar bus birdis tikrai. Gerai, man reikia čia kažką padaryti, ne? Aš tikiuosi padarysiu bogį, aš padarysiu birdį. What the f... Užtopinu. Bet tu čia suslo... Tau žolė pataisė kamuolį, tu matei kaip? Aha. Nu dar. Dar liko. Negaliu nei vieną rident. Čia labai nelygus šitas grynas, man nepatinka. Grynai matosi buvo darytos procedūros neseniai kažkas. Yes! Man atrodo, liko 2 smūgiai į paskutinę duobę einant? Turėjo būti 1. Tikiuosi bus ilgas sunkiau, kaip par 4. Čia yra golfas, matai kaip būna, aš nusimušu per 2 metrus nuo vėliavos, padarau parą, Justinas beleką, malą, belekur, belekai, bogį. 1 skirtumas į tai. Nėra teisybės pasaulyje. Paskutinė, 18, mūsų atveju 9, bet šiaip 18 lauko duobutė, 356 metrai. Pirmas šotas yra per vandenį, graži duobė, tikrai tinka užbaigti lauką. Paulius atsilieka 2 smūgiais, aš 2 pirmauju. Ką reiškia 2 atsilieka, aš pirmauju 7 smūgiais grose, bet trūknė. Mes žaidėm, kad aš turėjau 9 smūgių pliusų. Jisai bando mane vis tiek humiliatinti ir mane nužeminti taip, kad Paulius galvoja, kad jis laimės. Aš nežinau, aš nieko neteiksiu, aš noriu suskaupti ir pabaigti šitą žaidimą ir laimėti prieš jį. Bunkeris dešinė, aš pasistengsiu tokį dešinės. Gal ir negerai, gal ir gerai, bet man kairė atrodo blogiau negu dešinė. Pakišau driverį, bet bus gyva. Nu, jis tu ne... Gerai žaidėjas. Tikrai geras žaidėjas esi. Ačiū tau, Pauliu. Gerai. Par! Nieko nėra. Aš labai tikiuosi, kaip čia mano. Taip, čia yra mano. Tai. Yes! Tai mano šūdas. Aš turiu pirmą gerą šotą. Tai šiek tiek duoda ramybės, bet vėlgi 92 metrai.
92 metrai kitos moters. Ok, ten yra vėliava. Okay. Kol kas yra lost ball. Tai iš esmės padeda man šiek tiek. Gerai, 90... Kur ta vėliava? Ten tiesiai? Bet čia tiesiai, matos, kairiam pusė, kreipus. Aš nerandu kamerų, turiu dropą, nes tikriausiai permušiau tą vandenį. Matau, dešiniai. Perversim prie vėliavos, turiu minį. Wow. Aš pasivaikščiau prieš klausimą. Iškas šūdo kažkokį drilauką. Vėl kaltas laukas yra, ne? Vėl yra kaltas laukas. Aš kaltas, kad man šūtum pusmūnus. Aš norėčiau pavadinti bent vieną savo šotą šiandien clutch shot. Čia yra clutch shot. Pirmą kartą gyvenime. Pirmą kartą gyvenime. Dvi duobutės. Elmas kamerą, jis aiškins santykius varvėm. Rimtą golfą truputį suskopusi. Paspausi ranką? Jo, ranką tai šitą paspausi. Gaidiškai žaidė, aš dar gaidiškiau. Sumuojant rezultatus, Pauliau, kiek padarei smūgių šitą dabėjai? Sumuojant rezultatus, rezultatas aiškus, aš laimėjau šiandien. Pirmą kartą mūsų, turbūt, draugystės ir kanalo istorijoje aš laimėjau ir 1-1. Aš labai džiugiuosi, nežaidėm šiandien geriausiai, bet žaidėm taip kaip, žodžiu, nesvarbu rezultatas, svarbu ir pergalė, ir pralaimėjimas. Tai ačiū labai visiems, kur žiūrėjot, sveikinu save. Muchas gracias for El Paraíso Golf Club here in Spain. Thank you for letting us be here. Thank you for letting us play in this amazing, amazing golf course. So we're going to come back here. Everybody should come here. So visi atvarykit. And muchas gracias. Ciao. Buenas noches. Buenos días. Arrivederci. Ciao. Bye. Iki. Mua.